Ta diena, kai išvažiuojame į Drift reunioną, pagaliau turbūt viską susikrovėm, pilna mašina daiktų, išvažiavo kitos dvi mašinos, tai Kasparas su Lola į Kauną jau, Kasparas savo mašiną ant ralo, Lola savo eigą ir žiūrėsim, kaip čia mums seksis, tai pagaliau parodyti, kiek čia pas mus šitų daiktų šiandieną randasi. Langai tamsinti, nieko nesimato, bet čia jeigu atidarim duris, čia irgi nieko nematom, nes čia tiesiog yra pilna dalykų pridėta. Monsterio sėdmaišiai, dviguba insane palapinė, nu ir daugiau visokių prikolų. Taip pat pasiėmėm ir labai tokį fun feature, kurį pamatysit, tai sena telika. Ir su tuo senu teliku mes per jį paleisime biškį vaizdo. Galima bus pamatyti ir skeitiorų iš Fully Ghetto, nes netyčia paliko pas mane diską, ir galima bus pamatyti ir drift karų. Tai va, susitinkame drift reunion šitam ekspozicijos angare. Keliavome į Drift Reunioną pagaliau ir jau po truputį darome ir mūsų stenduką. Vat turim ir Monsterio, turim ir Insane'o reklamas, dar to iškabinsim Hado reklamas, šitas vėliavas ir visų kitų. Nu ir žiūrėsim, kaip čia seksis. Tai šiandien diena yra pasiruošimas grinai, penktadienis, dabar yra gal kokios 9:30 vakaro. Po truputį juda reikalai, kad rytoj galėtume ilgiau pamiegoti ir atvaryti vėliau už pačius žiūrovus. Iki vat. Pardražiam į Drift Reunioną, jau einam į vietą, gal kažkaip įleis, nes Kaspa su Lola vėluoja, mes bilietų tik per juos galim gauti, nes jie kaip registruoti. Bet jo, vakar kaip ir prieš kiekvieną eventą buvo užbaliavota, tai šiandien sunkus rytas, bet kažkaip. Užeinam, jau visą šaiką keliauja į vidų. Nu ir matysim. Atvykom į vietą, nu ir kol kas, kol dar nėra žiauriai daug žmonių, aš praeisiu per 14 mašinų, kiek čia jų yra susirinkę, nes nėra jų žiauriai daug kaip praeitais metais, bet sufilmuosiu kiek įmanoma, kad nesimaišytų žmonės.
atsiskaitinėjom, savo šmutkas jau dedam į vieną krūvą, kad galima būtų iš karto atvažiuojam mašiną, susimetom. Renginys buvo silpnesnis negu praeitais metais. Praeitais metais buvo tikrai stiprų ir daug žmonių ir stipriau suorganizuotas, sakykim taip. Bet šiaip smagu, smagu taip vat pabūti, tiesiog su fanais pasišnekėti, kas žino, kas nežino. Naujų žmonių susipažįsta ir taip tiesiog pasirodyti ne drifto formoje, o showcase'o tiesiog. Smagus renginukas, kur galima tiesiog visą dieną pasėdėti ir kalbėti su žmonėm. Ir taip pat komandos tos pačios, jos nekonkuruoja tarpusavyje, o vat nuvarom tiesiog Need for Speed Underground'ą pažaisti. Geras padangas. O, labai gumbas. Ir dar toks. Žinokį gailą padangų. Apsukti dar yra ir susinaudoti. O čia guzai, nu. Nu, kažkas daužo, kaip su šitam biškiu. Tiek ir tos dienos šiandien. Visą dieną tiesiog streido čilinimo ir kalbėjimo su žmonėm. Va. Tokie ir reikalai po šito Drift Reunion. Atvažiavom į garažą, dabar viską po truputį išsikraudinėjom. Renginys buvo smagus, tikrai buvo labai smagu susitikti tokiam off-season'e su kitais vairuotojais, dalyviais, draugais, taip toliau. Sudalyvavom challenge'ose, gavau Build Me Up'o džemperį, labai ačiū. Čia yra mėgstu BMW šitas hulė. Faina mašina, tikrai labai gražiai atrodo. Išvežiot dalykų porą dar reikės, vis tiek kitą dieną, o tiek, kiek čia yra, tiek pasidedam čia. Nu ir po truputį bandom ruoštis kitam sezonui, kad galima būtų normaliai išvydėt. Dabar šitas ekspozicinės būklės mašinas parodėm ir tiek.